Labutis visiems, čia Tomas su jumis ir vėl aš su savo video ir su savo pirkinukais, siuntinukais, taip toliau. Taip, labai ačiū, noriu pasakyti visų pirma, su praėjusiam šventėm, su Velykom, tikiuosi daug gražių margučių prispalvinot, primarginot ir pasidžiaugėt kartu su artimaisiais ir taip toliau, savo šventėmis, savo džiaugsmu. Na ir su manim pasidžiaugėt, labai ačiū už komentarus, kad vienai moteriai taip patinka mano video kaip terapija, labai ačiū tau už komentarą ir visom kitom ačiū už komentarus, svarbu mane žiūrit, svarbu aišku diskutuojam ir taip toliau. Dabar pradėsim aišku nuo siuntinukų, mato dovanėlį iškart. Tokia, čia pas mane daug jų yra, o jau krentam, na nieko. Taip, čia tokia kuprinytė atėjo, taip, dovanėlė, kaip sakiau, nuo pardavėjo, nuorodas paliksiu apačioje, kaip visada. Taip, štai tokia kuprinytė, kaip matot, nemažai, nu tokia vidutinė, nei maža, nei labai didelė. Labai maža nėra, vidutinė kuprinytė, labai graži, su ją viskas tvarkoj, aš imiau užtraukamą, man nepatinka, kur yra, žinot, užrišamos kuprinės, nu per čia, per viršų, nes galima labai lengvai pavogti piniginę iš tokių kuprinių. Čia matot, aš dar nieko netraukiau, pamušaliukas, vienas skirsnis, kad būtų lengviau, netelpa man čia į kadrą. Štai. Tikšt. Žiūrim, ką turim. Štai, matot vidus. Viskas gerai su ją, viskas tvarkoj, maus man į darbą eit, labai patinka kuprinės ir dar patinka tos rankinės, žinot, per petį, kur nešiojimus. Crossbag vadinasi angliškai, nežinau kaip lietuviškai. Na, vienu žodžiu, per petį nešiojimas. Kitas siuntinėlis. Oho, čia viskas byra pas mane. Byra. Štai gavau tokį čia tuščią. Taip. Gavau tokius, norėjau backgroundui vadinamam video, kaip už nugaros būna tie visokie vaizdai, visokie peizažai, žinot, nusifotografuoti. Tam stovui tų sagiukų. Pas mane yra vyras padaręs, bet matau, kad jie maži, bet labai jie stiprus, žinokit, susekt kam nors, tai, na, jeigu jūsų backgroundui tinka, tai nežinau, čia labai mažam, labai plonam karniziukui. Oi, net prustas. Jų čia yra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10. Pakelėje 10 įeina. Nežinau, gal kam ir prireiks prie ūkio reikalų. Tai štai. Tokie dalykėliai. Taip kaip saktukai galima vadinti saktukais. Na, bet man reikėjo stambesnių, bet gavau smulkesnius. Taip, čia atėjo mergaitė mano. Bus daug grūbų vaikiškų. Paaugliškų vaikiškų, nes mano mergaitė aukšta. Labai smulki, na, basutės, matot, na, kokybė, žinot, kaip kaina, taip ir kokybė, bet normaliai, aš sakyčiau, minkštos tokios, žiūrėkit, lankstosi, svarbiausiai padai lankstosi, pačios jos yra tokios minkštos, su lipdukais, mano mergaitė nepatinka užsaksomos, tai ėmiau su lipdukais, bet jai dar didokos, čia aš ėmiau dydį, dabar čia rašo, 36. Kaip čia dabar pasakyti jums kelių, aš ėmiau, dabar nepasakysiu, aš ėmiau 4 ar 3 ten pavaizduota. Na, bet čia žinokit ant kokios 10-metės mergaitės. Mano 8 metų, bet šiandien suklydau. Reikėjo mažesnės imti. Žinosiu, kad reikia mažesnis batukus imti, bet nieko. Ant išaugimo, manau, geriau didesni negu maži, tai jau nebėra kur dėti. O čia pasidėsiu ir bus ant išaugimo mergaitė. Taip. Čia vėl mato dovanėlę.
Nežinau, iš kur dabar jinai iškrito, čia viskas susipainė, turbūt iš basučių iškrito. Ar nuo kuprinės? Ai ne, nuo kuprinės štai prilipinta, tai čia dar nuo basučio atsiuntė dovanėlę. Na, labai ačiū pardavėjui, labai ačiū. Taip, na, jeigu jau einam prie batų, tai einam prie batų, čia savo užsisakiau. Štai tokias basutes, kaip dabar einamos ir ant platformų, štai ir vėl krenta, ir vėl dovanėlės, na matot, kiek tų apyrankių pas mane. Matot, dar viena. Tai kiek aš jų dabar čia jau turėsiu, 1, 2. Jo. Čia dar viena dovanėlė buvo. Taip, prie tų basučių buvo dar viena. Taip, dabar biškį vieną batuką parodysiu. Štai tokia platforma jų. Kainos nepasakysiu, tikrai jos nebrangiai kainavo. Kainytė buvo tikrai įkandama, prieinama. Mano kojai tiko. Čia 39. 40 rašo mano 39. Tai žinokit, vienu numeriu didesnės imkit. Jeigu nešiojat 39, 40, jeigu nešiojat 40, 41 ir taip toliau. Tiku pirštukas, viskas labai gerai tiko. Jos tokios amortizuojasi, kam nepatinka šokliuojančios, tai nepirkit, nes jos tokios, žinot, taip atrodo ne, bet kai užlipiant jų visų svorių, tai jos tokios, žinot, kaip mašinos padangos tokios, žinot, amortizuojasi. Na, kaip ant pagalvių, kada eitumėt. Vienu žodžiu, platforma graži. Patiko dizain. Dar yra tokios baltos. Kam patinka baltos, imkit, man patinko juodos, bet šiaip neprašal ir baltas turėčiau tokias. Labai fainos, patogios, viskas čia gerai, patogiai užsisega, viskas čia gerai. Taip pat nurodykės paliksiu apačioj. Tik parodau, kaip jos realiai atrodo. Nežinot, žiūrint per ten, atrodo taip, bet iš tikrųjų kaip paveikslė, taip ir atrodo. Taip, dabar biški prie nagučių grįžtam. Taip, dar komentarų sulaukiau, kad vienu žodžiu nagų lakų tepkit vienu žodžiu ploniau ir viskas išdžius. Žinokit, aš tai jau senai žinau, ačiū aišku už komentarą, bet žinokit, aš tai žinau, kad plonų sluoksnių tepant išdžiūna pigmentuoti lakai, bet ne visi žinokit ir plonų sluoksnių išdžiūna, o aš, kaip jum ir sakiau senesniuose video, kad aš ant tipsų tepu specialiai storesnių sluoksnių, nes žiūriu nagų lakų kokybę ir kaip jie ar susiraukšlėja, ar pradžiūsta, ar išdžiūsta. Aš specialiai juos tepu taip. Ant nagų aš tepu juos normalių sluoksnių, plonų sluoksnių, o ant tipsų tepu storu dėl to, kad, na, kaip sakant, testavimas yra testavimas ir žiūriu, kaip jie elgsis tie nagų lakai ant bet kokio sluoksnio, ar ant plono, ar ant storo, nesvarbu. Tai va, tai tiek. Šios dildės ėjo man labai ilgai. Labai ilgai. Čia kaip bafai, ne dildės, nes jie tokie stori, matot, už nago jų nelabai užkiši. Nu, galima štai užkišti normaliai. Gerai poliruoja, gerai nuimas šitą aštresnę. Šita tokia švelnesnė, bet geros jos, bet labai ilgai ėjo man, žinokit. Tai va, jeigu ilgai norit laukti, prašom sakytis, nuorodos bus apačioj. Taip. Kas toliau? Na, pradedam rūbelius žiūrinėti. Taip. Taip, čia biški iš apatinio trikotažo. Kelnaitės, moteriškos kelnaitės. Taip. Pas tą pardavėją labai kokybiškos yra prekės. Gan normaliai atėjo, galiu sakyti, per mėnesį jos atėjo man. Štai tokios kelnaitės. Čia yra, pasižiūrėsim toj dydį. Dydis būtų, palaukit, XXL. Man atrodo, kad XXL, bet čia kaip mūsų MK arba LK. Nes, kiniečiai žinot,
maži žmogeliukai, ploni, maži ir taip toliau. Aš esu normali moteris, nei per plona, nei per stora, tai vat. Man jos yra idealiai tiko. XXL man idealiai tiko. L, aš šiaip nešioju L, bet kiniečių tai XXL. Na ja, štai čia visokių spalvyčių. Labai minkštos, medvilnė. Matot, va, XXL. Life as Dream. Sudėti gal rašo. Dabar taip aš ir nerasiu jo. Na šiaip medvilnė, aš rinkausi medvilnę, kas viskas iš medvilnės eitų. Štai kelnaitės, labai gražios, labai minkštos, bet jau žinokit, kokios minkštumo. Labai minkštos, labai. Štai, jos ir tampas ant, na, jeigu kas neturi didelio užpakaliuko, tai gali būti ir XL moteriai tiktų. Nežinau, žinokit, aš L nešioju, man jos geros yra. Kas L nešiojate, galite sakytis. Manau, kad jums tiks labai. Čia mato tokie, vat, ne nerinukai, bet toks, ta gumytė tai palikta. Na, labai dailiai padarytos, kaip matot, gražios kelnaitės. Man stringai ar dar kažkas tokio nepatinka, nežinau, nepatogu man su tokiom kelnaitėm vaikščioti, bet šitos tai labai gražios. Na va, štai vėl virstam, aukštas čia mano stovas, bet nieko. Taip, susitvarkykim, toliau. Taip, vaikiška bliuskutė. Dabar taip. Dabar nuo kurios pusės čia užklijuota, nelabai noriu apdraskyti, žinot. Esu po to pasidėt, nes jai dar didelė jinai. Nesakau, geriau didesnė nei mažiukai, nes po to mažiukas, žinot, nėra kur dėti, aš vaikų daugiau neturiu, kaip sakant. Taip, čia vėl, va, mato, toks trumpas priekis ir ilgas galas. Tokia tunika, jinai, galiu pasakyti, yra tikrai medvilninė. Matote, etiketės, viskas. Aš sakiausi išmėryti 1,40 m. Ir bus ant 1,40 m. Dydžiai atitinka, žinokit. Šiaip mano dar 1,36 m, taip mergaitė, bet manau, kad čia matot rankovytės, viskas susiūta, viskas dailiai padaryta, čia ant gumutės tokie. Taip, kur dabar sudėtis, matot, priekis toks, galas toks. Taip, kur čia ta sudėtis mūsų? Nėra sudėties, sutvaikyti. Šiaip reikia ją išlyginti, aišku, jinai kol keliavo tokia, aišku, pavaizduota, tai jinai tokia ir yra kaip pavaizduota, tikrai lygiai tokia pat. Tikrai nėra labai jau išplonintas audinys, normalus tas audinėlis mūsų. Taip, žiūrim į etiketę. Ir nekreip, vėl mano pirštai negražus, čia sodinukus visokius. Taip, dar paliksiu apačioj, dar nuorodą paliksiu sėklyčių. Dabar sodinsiu pinavijas iš sėklų, žiūrėsiu, kas išauks. Geras pardavėjas labai greitai atsiuntė sėklytės, paliksiu taipogi nuorodą apačioje. Neturiu dabar parodyti, nes susodinau, tai štai. Paliksiu sėklytės, ten pasižiūrėsit, kokių jis gėlyčių turi. Jeigu kam įdomu, pasižiūrėkit. Na, nežinau, žinokit, čiupinėjant tai medvilnė, o kas čia kaip yra. Matot, kinietiškai viskas užrašyta, aš kiniečių nemoku. Tai ir taip. Bet kokybė gera. Kaip parašyta, taip ir yra. Taip pat nuorodėlę paliksiu. Taip, dar vieną bliuskutę. Aš pripirkau mergaitį bliuskelių, nes, na, mano vaikas išėjo visai iš bliuskučių. Po uniformą reikia, arba vat, pavasarį reikia ant timpų kažką, ant megztuko to mokyklinio apsivilkti ir būna, kad nebeturim tokių, o čia tai grinai žieminė. Bet jinai
labai graži. Jinai yra iš tų brangesnių kinietiškų, bet labai stora. Tokia, žinot, žieminė jau. Kakliukas taip padarytas. Užsisakiau aš ant. Čia net nėra išmeros. Na, nežinau. Kelint. Va, štai yra kažkokia tai. Lot. 1,60 m. Na, bet sakyčiau, kad jinai ant kokio 1,50 m arba 1,40 m, žinokit. Man greičiausiai 1,40 m atrodo. Na, gal ir ant 1,60 m smulkios mergaitės, bet matot, kokios rankovytės. Labai gražios. Siūlų jokių išlindusių nematau. Jinai, aišku, mano smulki mergaitė, tai jinai bus laisvoka tokia, bet ant stambesnės mergaitės tai labai gerai būtų. Na, ant stambesnės. Labai, labai, labai graži. Tikrai patenkinta. Jaučiasi nelastanas, toks irgi, žinokit, kaip medvilnytė, medvilniniai siuliukai. Bet čia jau grinai žieminė, žinokit, jau tokia stora, jin, žinokit, neplona, jin tokia, tokia gera, tokia stora medžiaga, tokia jau, kaip čia pavadinus, na, tokia pilna medžiaga, pilna, neskystalas. Ir sakiau, dar užsisakysiu, štai dar vieną tokią užsisakiau, nuorodas visas paliksiu, kas turite mergaitę. Ten gal ir berniukiškų yra golfyčių, glaustinukių tų vadinamų. Čia pas mus brangiai prašo, iš tikrųjų, už tokias bliuskutes po 15, po 20 eurų, man atrodo, jei neklystu. Papuoštas tokias bliuskutes, jo, brangiai prašo, o aš pirkau po 8 ar 7 eurus, bijau pameluoti, žinokit. Gal ir už 6 centais pirkau, nežinau, žinokit, bet tikrai pirkau. Na, mato, čia parduotuvės kodai. 1,50 m ėmiau. Taip ir bus, 1,50 m ir bus. Dydžiai atitinka, žinokit, kaip nekeista, dydžiai atitinka, jokios nemažintos jos, iš tikrųjų galima ir mažesnės imti. Nežinau, man bent jau taip atrodo. Taip, man reiks dar mažesnių paimti. O gal ir tokių paimsiu, matot, kitiem metam, rudeniui, tai gal ir daugs iki to ūgio. Nes šiaip rankovės, tai bijau, kad trumpos nepaliktų. Na, jin tamposi. Taip, o sudėtis žiūrim. Ar yra čia sudėtis, kur parašyta? Ne, nėra, bet jaučiasi, žinokit, elastanas ir truputį medvilnė. Bet čia glaustinukė, tai tokios labai gerai einasi į mokyklą. Po sarafanų labai gražiai atrodo. Na ir tokį dalyką turiu. Labai didelė atėjo, labai nusivyliau. Išmeros visai neatitinka, aš nežinau, aš sakiausi, man atrodo. Čia 1,65 m, labai didelė. Man atrodo, per klaidą aš ją tokią užsisakiau. Bet vėl padėsiu ant išaugimo. Čia yra suknutė, matot. Tokia jau kaip baltinukai suknutė, jau tokio tipo. Kokybė labai jau gera, taip pat medvilnė. Gal ir yra kur etiketė, na kas čia yra, nėra etikečių visai. Pasikneiskim. O, kažkas yra. Jo, matot, čia netgi yra, yra šita etiketė ir rašo 100% medvilnės. Ir iš tikrųjų, žinokit, yra kaip seniau būdavo tos tokios suknelės. Tikrai medvilninė, tikrai 100% medvilninė ir tikrai 100% rekomenduoju. Bet aš tikrai per didelį užsisakiau. Man reikėtų mažesnį užsisakyti šio pardavėjo, bet nežinau, ar jis be parduoda į Lietuvą. Na, dėl viso pikto paliksiu, bet nepykit, jeigu, žinokit, nebegalioja tos nuorodos, nes kitos būna, žinokit, kad šiandien jis pardavinėja, kitą dieną nesuprasi, nepardavinėja ir taip toliau, žinokit, būna visokių variantų. Su jais nežinosi, sakau, vieną dieną pardavinėja BBO, Fashion, Classic and Collection, New Fashion Style.
Nepasakysiu, kiek aš už ją mokėjau, bet tikrai graži tokia. Čia sakau, 12 metų mergaitė netgi tinka. Nu, 1,65 m, tai jau žinot. Gali būti kaip suknutė, kaip tunika ant impų. Labai graži, pakabinsiu išaugimui. Nu, ką darysi, didelė tai didelė. Taip, dar diržiukas paliko, štai diržiukas. Taip, tokios mano prekytės šiandienai būtų. Tikiuosi, nieko nepamiršau pasakyti. Nieko, turbūt nieko. Taip. Na ką, labai ačiū, kad mane žiūrit, kad komentuojat. Jūsų vis daugėja, aš džiaugiuosi, aišku. Taip, labai ačiū ir iki. Ate.